Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, aš Laisvūnas, o čia laida VAS. Šiandien aptarsime lietuvio potencialų perėjimą į vieną stipriausių pasaulyje CSGO komandų, milžinišką transliuotojo sandorį su nauja platforma, kauniečių kompanijos naują kūriamą žaidimą ir Ukrainos sportininko žūtį kare. Tęsiasi Counter-Strike žaidėjų tarp sezonis, o kartu su juo ir perėjimų turgus, kuris šį kartą įtraukė ir didžiausią Lietuvos CSGO žvaigždę Justiną J.L. Lekavičių. BlixGG skelbė, jog lietuvis susitarė su viena žymiausiojo sporto organizacijų pasaulyje Natus Vincere dėl perėjimo į jų Counter-Strike komandą. 23 metų šaulys Justinas yra viena paklausiausių prekių CSGO scenoje. Žaidėjo vertė iškilo po to, kai jis kartu su savo komanda Apex neseniai vykusiame pasaulio CSGO čempionate Paryžiaus Major'e pateko į pusfinalį. Taip pat yra kalbama, kad prie komandos prisijungs rumunų žvaigždė, su Gamer Legion į Major'o finalus patekęs Ima ir suomių strategas Alexi B. Tad Navi nauja sudėtis turėtų būti tokia. Simple, Bit, JL, Ima ir Alexi B. Tokia komanda turėtų daug potencialo tapti geriausia pasaulyje. Brangesnis už Lebroną Jamesą. Žymus transliuotojas pasirašė sutartį su Kick. Felixas XQC Lengelas, vienas populiariausių Twitch platformos transliuotojų, pasiekė 2 metų sandorį su naujaja Kick tiesioginių transliacijų platforma, kurios vertė siekia 100 milijonų JAV dolerių. Svarbu yra pabrėžti taip, kad su šiuo sandoriu XQC vis dar galės daryti transliacijas ir Twitch platformoje. XQC teigia, labai džiaugiuosi galėdamas pasinaudoti šią galimybę naujoms kūrybingoms idėjams ateinančiais metais. Jo agentas Ryanas Morrisonas mano, kad tai yra vienas iš 25 didžiausių visų laikų individualių sandorių, įskaitant ir tradicinį sportą. Kiek auditorijos dydis yra daug mažesnis nei Twitch, bet kiek kūrėjams moka kur kas palankesnį tarifą. Twitch ima 50% savo transliuotojų uždarbio, o kiek vos 5%. Kiek yra kur kas atviresnė įvairaus pobūdžio turiniui. Pavyzdžiui, lažybų transliacijos yra uždraustos Twitch, o kiek platformoje yra paskirta atskira kategorija joms. Gindamas Ukrainą žuvo CSGO sportininkas. CSGO profesionalas Ostapas Oni Onistratas Rusijos kare prieš Ukrainą žuvo mūšio lauke. Ukrainos gynybos ministerija pranešė, kad Onistratą priešo skeveldros nukovė birželio 3 dieną Uhletaro fronto linijoje Donecko srityje. Onistratas paskutinį profesionalų CSGO turnyrą sužaidė 2021 metais, kuomet jis dalyvavo Zuel Championship turnyre ir su ukrainiečių komanda Libertatem užėmė 2 vietą. Ukrainos gynybos ministerijos pranešime rašoma, kai 21 metų Ostapas Onistratas įstojo į Ukrainos kariuomenę ginti savo šalies, jo tėvas Andrijus, žinomas Ukrainos bankininkas, nesudvejojo. Jis norėjo būti mūšio lauke su savo sūnumi. Jis norėjo jį apsaugoti savo didvyrišką berniuką nuo karo žiaurumo. Prieš 2 dienas Ostapo gyvybę nutraukė priešo skeveldros. Dar vienas ukrainietis tėvas neteko sūnaus. Ukraina neteko savo sūnaus. Nuostolis nepataisomas. Pergalė neišvengiama. Mes visi skolingi Ostapui. Vienos stipriausių Ukrainos ir pasaulio CSGO komandos Monte treneris Sergejus Bežanovas teigia, jaunas Ukrainos CS žaidėjas mirė gindamas Ukrainą ir kiekvieną iš mūsų. Šlovė didvyriui. Kauniečių kompanija Sneaky Box kuria žaidimą apie vištas iš kosmoso. Pernai metais net 3 Lietuvos žaidimo apdovanojimus susižėrusi kompanija Sneaky Box šiandien kuria naujausią savo kuriamą žaidimą Chickenauts. Tai unikalus, gero humoro prisotintas veiksmo žaidimas, kuris iš žaidėjo reikalauja greitos reakcijos bei kūrybiškumo. Kartu su anonsu kompanija pristatė žaidimo demonstracinę versiją, o kūrėjai dalinasi kvietimu išbandyti jų naujausią žaidimą nemokamai. Žaidime Chickenauts žaidėjas valdo fermerį, kurio valdose nusileido ateivių laivas, o vištidę apiplėšė paslaptingi paukščiai iš kosmoso. Žaidėjo misija – išlaisvinti pavogtas vištas, atskleisti ateivių nusileidimo priežastis ir sustabdyti šią invaziją. Tačiau lengva nebus. Anot Sneaky Box, Chickenauts – tai savotiškas eksperimentas, kuriame susilieja net keletas populiarių žanrų. Žaidimas semėsi įkvėpimo iš ypač populiarios, nesąžiningo arba angliškai roguelike žaidimo formulės, kuri remiasi žaidėjo žiniomis ir galios progresija. Chickenauts šiandien debiutuoja ypač populiariame Steam Next Fest renginyje, kuris skirtas kūrėjams parodyti dar tik kuriamus žaidimus, o žaidėjams leidžia susipažinti su netrukus ateinančiais žaidimais anksčiau. Šiandien į tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitą savaitę. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.